Labas, Gydai. Sveiki. Tu atsisėdai čia ir užmigai beveik. Žiūrėk, kaip knapsėjai tenai, kol aš tojas nepažadinau. Taip. Jis čia jau 5 valandas sėdė, žiūriu jūsų klausimus. Į suflerį. Rytas Staselis yra žurnalistas, mes jį žinom daugiausia kaip ekonomikos dalykus nagrinėjantį ekspertas, sakykim. Ar... O be energetikos gal. Energetikos, gerai. Tai kaip ir rašėm Patreon'e, welcome jūsų klausimams, jų yra. Kai kurių jų mes rytas neatsakys, nes jie galbūt ne jo yra lauko, bet dauguma tikėkime bus atsakyta, o pradėsim nuo mūsų klausimų, kurios suformulavo Audrius Bačiulis. Tai netemdami gumos ir pradėkim. Kaip gimė sąmokslo teorija, kad Lietuva neva perka antrą Independence, tai yra dar viena iš dujinimo laivo saugykla? Na, aš tiksliai nežinau, tai tikrai net kasinėjau, kaip iš tikrųjų buvo, bet, na, ko gero, kad Independence kai kuriem įtakingiam veikėjam yra kaip buliui raudonas skuduras. Galima palyginti su Mažeikių nafta. Iki šiol yra žmonių sakančių, kad čia yra, kadangi gamykla priklauso ne Lietuvos valstybei, tai yra labai blogai. Kai kam užkliūva, pavyzdžiui, privačios mokyklos. Ir kaip taisyklė, ne pirmą kartą matosi, kad situacijos kritika, jinai tam tikrų laikų būtinai transformuojasi į sąmokslo teorijas. Ir čia turime kaip tik, man atrodo, tą patį atvejį. Niekada nebuvo sakoma, kad reikia dar vieno laivo, nežinau, kokią logiką galima būtų pagrįsti. Aš suprantu, kad yra nesąžiningų žmonių ir veikėjų, kurie norėtų prie to prisidėti, prie įsigijimo kažkokio naujo laivo, nes ko gero galima šiek tiek uždirbti pinigų, bet logiškai pagrįsti tokią koncepciją būtų labai sudėtinga. Mhm. Tai vat aš tik tokį paaiškinimą turiu. Bet mes turim aiškiai deklaruoti, kad jokio antro Independence čia net nekvėta. Aš niekada nesu girdėjęs, kad būtų planuoja. Mhm. O kaip šiaip Independence, turint omenyje tos sąmokslų teoretikus, tokius kaip Skardžius ir Ko, kurie teigia, kad tai viskas visiškai nereikalinga mums yra nepelninga ir mes prasidėjom? Nu, jie galbūt turi savo interesų, na, galima paskaityti kai kurių žurnalistų tyrimus apie pačio Skardžiaus veiklą ir aš negaliu teikti, neturėdamas kažko aiškių įrodymų, bet kaip atrodo Independence šiandien? Ta prasme, kadangi jis atplukdytas buvo 2014 metais, tai taip jau labai kukliais skaičiavimais, ta prasme, 15-16 metais jo buvimas prie Lietuvos krantų ir veikla intensyvi, ypatingai pernai, pavyzdžiui, tai jo efektas, buvimo efektas buvo maždaug apie 100 milijonų eurų grinais. Mhm. Atmetus operacinės sąnaudas, operacinės... Kalbėjo apie išlaikymą. Jo. Išlaikymą, nuomą ir taip, plus 100 milijonų eurų. Mhm. Šiemet šitie skaičiai bus kuklesni, ne, galbūt ir kitais metais, bet vat, prieš tai, buvusius metus, kalendorinius metus, galima skaičiuoti šitaip. Tai čia tai kiek jis mums kainuoja, o kokį jis pelną neša? Ne, tai vat aš apie pelną. A, čia apie pelną. Aš taip, ta prasme, ką gavo iš Independence nuo eilinio dujų vartotojo iki Achemos. Mhm. Arba suomių pirkėjų. Tai Independence užtikrina Achemos netgi reikalavimus? Be jokios abejonės.
Atrodė, Hematoks monstras didžiulis ten buvom žinotėjus. Taip, taip. Ir jiems atrodė, kad geri santykiai su Gazpromu yra... Raktas. Pergalės laidas. Karalius. Taip. Toliau, ar buvo prasmės skelbti konkursą Independence įsigijimui, jei vis viena rinkoje tokių jau esama laivų pasiūla nulinė, o tegu dirbtinai išpūstas, bet skandalas išėjo nemažas? Na taip, aš suprantu, čia reiškia Audriaus autorystę šioje vietoje. Čia politinis vertimas gaunasi. Bet aš lygiai taip pat, reiškia, futbolo principu atšaučiau. Ar mes įsivaizduojam, kas būtų buvę, jeigu tokio konkurso nebūtų skelta? Kas būtų viešo erdvėj? Vienas klausimas. Antras klausimas, visiem, Independence yra, turi savo operatorių, tai yra Klaipėdos nafta. Įsigyjant tą laivą reikia pinigų ir valstybės garantijų. Na. Tai reiškia, jeigu tu neskelbi tenderio, tai tu, grubiai tariant, neturi pinigų. Tai vat dvi priežastys, kurias, nu, taip vat ad hoc pasakyčiau į šitą klausimą. Gerai. Kokie skaičiavimai ir pokyčiai dujų rinkoje lėmė, kad nutarta nuo Independence nuomos pereiti prie įsigijimo nuosavybėn? Ką atsakytumėte Raimondui Kuoliui? Raimondui Kuodžiui, aiškinačiam, kad tai vis viena nenaudinga ir tik kaštų išdėstymas ilgesniam periodui.